Mano vardas Ieva, esu socialinė darbuotoja. Klinikoje į mane dažniausiai kreipiasi vyresnio amžiaus pacientai arba jų artimieji. Kuomet dėl amžiaus ar sveikatos pablogėjimo sutrinka paciento galimybę pilnai pasirūpinti pačiu savimi, jam atsiranda poreikis pagalbą gauti iš aplinkos. Klinikoje pacientams suteikia informaciją apie jiems priklausančias paslaugas, tokias kaip socialinės paslaugos į namus, slaugos ligoninės, neįgaliųjų technikos priemonių įsigijimo klausimais, specialiųjų poreikių nustatymo klausimais, trumpalaikės arba ilgalaikės globos klausimais. Tarpininkauju su įvairiomis organizacijomis, kurios tas paslaugas ir teikia. Informuoju ir konsultuoju pacientus ir jų artimuosius, kur kreiptis, ką daryti, norint gauti tas paslaugas ir pagalbą. Aš esu tas tarpininkas tarp gydytojo, paciento ir organizacijų. Pagrindinis mano kaip socialinio darbuotojo tikslas – padėti žmogui, kai jam to labiausiai reikia. Žinau, kad visos problemos gali būti išsprendžiamos gerai į jas įsiklausius ir pajutus, kaip pats žmogus jaučiasi toje situacijoje. Tikiu, kad socialinis darbas keičia žmonių gyvenimus ir labai džiaugiuosi būdama jo dalimi. Taigi, kviečiu kreiptis į mane, kai turite klausimų, bet neturite atsakymų. Pasistengsiu padėti jums kartu su jumis tuos atsakymus surasti.